Labadiena. Su jumis svarbiausių Lietuvos savaitės įvykių apžvalga savaitės naujienos. Pastaruoju metu intensyviai nagrinėjama Seimo nario Evaldo Elementausko odisėja pagaliau išsisprendė šią savaitę. Kyšininkavimu įtariamas parlamentaras vis dėlto išsaugojo Seimo nario mandatą. Antradienį už tai, kad parlamentaras būtų patrauktas baudžiamon atsakomybėm, balsavo 68 parlamentarai. Prieš nebuvo ne vieno, susilaikė 4 Seimo nariai. Tačiau už imuniteto panaikinimą turi balsuoti ne mažiau kaip 71 Seimo narys, tad balsų suvaržyti Evaldo Elementausko laisvai pritrūko. Balandžio mėnesio pabaigoje generalinio prokuroro Dariaus Valio teikimu Seimui buvo pavesta nuspręsti ar atimti teisinę neliečiamybę ar kitaip apriboti Evaldo Elementausko laisvę. Šioje byloje jis yra kaltinamas ketinimu papirkti Vilniaus tarybos narį. Seimo sprendimas nepanaikinti Elementausko imuniteto, papiktino aukščiausius šalies pareigūnus. Seimo pirmininkė Irena Degutienė teigė, kad tokia parlamento valia kenkia visai mūsų krašto politinei sistemai, o prezidentė Dalia Grybauskaitė pareiškė, kad čia ne Seimo sprendimas, o čia tiesiog pritrūko kvorumo. Toliau ekonomikos naujienos. Pirminiais finansų ministerijos duomenimis pirmąjį šių metų ketvirtį į Lietuvos biudžetą įplaukė maždaug 170 milijonų litų, kurie esą buvo atsiimti iš šešėlinės ekonomikos. Vyriausybė šiais metais yra užsibrėžusi tikslą mažinama šešėlinė ekonomika išgauti 1 milijardą litų, o skaičiuojant pagal ketvirčius, tai reiškia, kad pinigų atkovojimo planas šį ketvirtį nevykdytas. Finansų ministerijos duomenimis pajamų iš mokesčių per balandžio mėnesį gauta per 1 milijardą 32 milijonus litų, o tai yra 8,4% daugiau palyginti su 2010 metų tuo pačiu laikotarpiu. Iš viso per 4 metų mėnesius į valstybės biudžetą surinkta per 5 milijardus 134 milijonus, nors buvo planuota 124 milijonais daugiau. Anot finansų ministrės Ingridos Šimonytės, dalį surinkamų lėšų galima būtų priskirti geresniam mokesčių administravimui, pinigams paimti iš šešėlinės ekonomikos. Šią savaitę Seimas ėmėsi svarstyti minimalaus darbo užmokesčio įstatymą, tačiau panašu, kad gyventojai greitų laikų nesulauks jo padidėjimo. Į ketvirtadienio vakarinį posėdį susirinko per mažai parlamentarų, todėl minimalaus darbo užmokesčio pakėlimo klausimo svarstymas buvo nukeltas į kitą savaitę. Įstatymo pakeitimo projektu yra siekiama šių metų Liepos 1 dieną didinti minimalią mėnesinę algą iki 900 litų, o nuo 2012 metų sausio 1-osios planuojama ją pakelti iki 1000 litų. Taip pat siūloma laipsniškai didinti neapmokestinamųjų pajamų dydį, kuris galėtų užtikrinti socialinį teisingumą. Šį pirmadienį baigėsi antrasis visuotinio gyventojų ir būstų surašymo etapas, kurio rezultatai parodė, kad Lietuvoje gyventojų yra mažiau nei buvo manyta. Po sėkmingai vykusio pirmo Lietuvos istorijoje elektroninio gyventojų surašymo baigėsi ir antrasis etapas, kurio metu surašinėtojai vaikščiojo po gyventojų namus. Manoma, kad kartu su sėkmingai dalyvavusiais elektroniniame surašyme užregistruota apie 85% Lietuvos gyventojų. Tačiau daugiau nei 4000 būstų gyventojų atsisakė dalyvauti surašyme, ir daugiau nei 15000 būstų surašinėtų iš vis nebuvo įleisti. Nors išankstiniai rezultatai bus skelbiami tik gegužės 16 dieną, tačiau dabar turimi duomenys parodė, kad Lietuvos gyventojų skaičius tiek 3 milijonų. Viena iš opiausių problemų Vilniaus mieste iki mokyklinių vaikų ugdymo įstaigų trūkumas. Į tai atkreipęs dėmesį Vilniaus meras Artūras Zuokas ėmėsi veiksmų. Šiuo metu Vilniaus miesto vaikų darželiuose trūksta 1800 laisvų vietų. Artūras Zuokas šią savaitę pranešė, kad iki rugsėjo 1 dienos Vilniuje bus suformata 13 papildomų iki mokyklinių grupių darželiuose – Viršuliškėse, Fabijoniškėse, Trakų Vokėje, Salininkuose, Pašilaičiuose, Lazdynuose, Karoliniškėse, Žvėryne ir Žirmūnuose. Be to, Liepos mėnesį mieste bus atidaryti dar 5 privatūs darželiai. Pagal ketvirtadienį priimtas įstatymo pataisas, nuo šiol iki mokyklinių įstaigų steigimo procesas bus lengvesnis. Evelina Sašenko maloniai nustebino Lietuvos gyventojus. Nepaisant pesimistinių prognozių, šalies atstovė pateko į šeštadienį vyksiantį Eurovizijos finalą. Atlikėja su daina Seimavi Vokietijoje pirmajame pusfinalyje pasirodė viena paskutiniųjų, o į finalą pakliuvo kartu su Azerbaidžiano, Serbijos, Graikijos, Gruzijos, Šveicarijos, Suomijos, Danijos, Rusijos, Austrijos ir kitų šalių atstovais. Estijos atstovė Geterjani taip pat išvysime finale, o kaimynams Latvijams antrajame pusfinalyje nepasisekė. Skirtingai nei pirmajame pusfinalyje, Evelina šeštadienį pasirodys pačioje finalo pradžioje, ketvirtoji. Taigi, kviečiame Lietuvos atstovę Eveliną Sašenko šeštadienio vakarą palaikyti Eurovizijos finale. Tiek svarbiausių šios savaitės naujienų. Iki kitos laidos.